Štai čia Gediminas Arelikas. Ir ką su juo daryt? Arelikas, arčiau krepšio, jo prasiveržimas, na ir viską Gediminas Arelikas moka daryti. Dabar Baronas iš toli, Lietuvos ryto greita ataka. Tikrai sudėtinga Virginijaus Sirvydžio parinti. Štai čia Gediminas Arelikas. Atsistumė Tomasą Deivisą ir tai daro pagal taisyklės, kada Lietuvos rytas įtvirtina savo pranašumą. Nelabai ir ginasi jau Kėdainių krepšininkai. 21 taškas skiria komandas, Arelikas pelno savo 22 tašką. Na, dar vienas pavyzdys, kiek nedaug reikia Gediminui Arelikui, kad jis prisirinktų taškų.